Prieš pat varžybos bulgarų treneris ramiai su spaudos centre stebi varžybas, kaip žaidžia graikai su kažko. Izraeliu žinoma. Izraeliu. Kaip paprašytas, kad nukotinti treneris, kad ta būtų lengva. Lauk, filmuoju lenkų trenerį. Jie čia gal sąmokslą? O lenkų treneris duoda patarimus bulgarų treneriui, kaip kovot prieš lietuvius. Kaip bus šiandien?